Sveiki, su jumis Rūta. Ernestas, spėjau pamatyti tavo komentarą, tai kad nesakytumėt, kad prapuoliau vėl. Šiandieną įgarsinsiu vieną iš video ir šiandien prekių apžvalga. Nors AliExpress ir pasikeitė, ten prisidėjo papildomai muito ir PVM mokesčiai, tačiau aš vis tiek po truputį kai ką užsisakinėjau. Ir pirmoji prekė buvo telefono laikiklis mašinoj. Tai aš esu pirkusi įvairių laikiklių, bet paskutiniu metu man patinka būtent tokie, kur magnetukas prisiklijuoja prie pačio telefono arba prie telefono dėkliuko, o laikiklis mašinoje prisiklijuoja prie panelės ir paskui labai patogu tai priklijavai, žodžiu, nereikia ten stengtis įdėti į tą laikiklį. Vienoje mašinoje jau tokį turiu, tai nusipirkau, kad būtų kitoje irgi. Tai ant telefono jau yra priklijuotas magnetukas, tai tik ateini prisiklijuoja ir labai patogu. Ir kitas siuntinys, tai Beautylux firmos topai, tai matiniai topai su efektais. Viename yra baltų tokių dalelių, kitame juodų smulkių dalelių. Labai ilgai šiaip jau už Beautylux firmos keliauja siuntiniai. Tikrai vos ne iki 2 mėnesių ir aš skaičiau atsiliepimus, ne man vienai taip matyt. Kinijoje kažkur jie ten toli randasi ar na, tokio, pasirinko tokį transporto kompanija, kur iš tikrųjų ilgesnis truputį pristatymas. Ir iš Beautylux irgi buvo viena prekė, tai palikėlis. Man patinka jų palikėliai, patinka pagal tai, kaip juos lengva skirstyti, bet vėliau protestuosiu viską ir patys pamatysite. Taip pat iš AliExpress'o pirku tokius vienkartinio naudojimo priemonės tokias, kaip servetėlės, pagaliukai, tai irgi užsisakiau servetėlės, aš iš ten jų dažnai perku, jos kaip ir turėtų būti nesipakuojančios, bet šiek tiek pakuojasi, bet na, dirbti, nuvalyti lipnumui, jos man puikiai tenka, todėl aš vis karts nuo karto užsisakau. Ir kitam siuntinim, tai 2 rinkinukai įvairių spalvų, viename yra smulkinta folija, o kitame yra dalelės tokios irgi holografinės ir kelių atspalvių. Tai visas prekes susisakinėjau jau anksčiau prieš naujus metus ir tikėjausi, kad jos laiko atkeliaus, tačiau truputį užtruko irgi pristatymas, kaip visada po lapkričio 11 jų vadinamų seilų, paskui gana ilgo, kai keliauja siuntiniai, matyt būna nemažai užsakymų ir prieš naujus metus jie šiek tiek užtrunka. Tai galvojau, galbūt kažką darysiu, kažkokius dizainus prieš naują metinius, tačiau atkeliavo tik tai po naujų metų. Ir kitas pirkinys, tai yra pudra, akrilinė pudra. Aš nenaudoju, nedirbu su akrilu ir nenaudoju akrilo prieauginimui. Tačiau kartais, kai norisi dekorą padaryti tokį iškilusi šiek tiek, ar ne, jeigu nupieši su geliniais dažais, galima ant jų pabarstyti ir jisai tas toks gaunasi šiek tiek išryškėja iškilus dizainas. Tai būtent tik tai dėl to juos ir pirkau, kai kas, aišku, naudoja nagų sustiprinimui akrilo pudrą, tai jam bazės užbarsto akrilo ir na, taip galvoja, kad geriau nešiosis bus tvirtesni nagučiai, gal jie ir būna tvirtesni, bet aš manau, kad dabar yra skysto gelio, jeigu kažkam norisi sutvirtinti nagus, tai na, žaisti su baze ir akrilo pudra, aš manau, kad jau neverta, tikrai yra tų kitų medžiagų ir priemonių, su kuriomis paprasčiau dirbti, o rezultatą vis tiek gauni tą patį. Taip pat galite matyti ir iš tų vienkartinių priemonių, tai tokie mediniai pagaliukai ant galiuko krašto matiniota vatos, tai juos pasiėmiau tam, kad nuvalyti kažkur prie odelių, jeigu ir užbėgę nuo odelių ten lako, arba galima į kapramina kraujavimą stabdančią priemonę suvilgyti ir irgi, kur reikia tik tai taškutį pridėti, kad būtų paprasčiau, tai su tokiu pagaliuku. Arba išvalyti su juo iš po odelių dulkis ir kiesų vilgius pirite ar dezinfekciniam skystį. Tai tokias priemonės irgi perku iš AliExpress'o.
kitame siuntinuke buvo elastiniai bentai, nežinau, kiek jie pas mus kainuotų, ten irgi kainų tikrai nepamenu. Ir jeigu kažkam kažkokios prekės nuorodos reikės, kol kas šiandien dar nesu pasiruošusi, nesusirinkusi visų nuorodų, tai bet jeigu kažkam reikės nuorodos, rašykite, aš parašysiu arba komentare, arba paskui, kai prisėsiu prie kompiuterio, tai tas nuorodas visą sukelsiu irgi į aprašymą po video. O kaip minėjau, tų bintų, na visų prekių, ne tik tų bintų kainų tikrai atmintinai neatsimenu. Tai tuos bintukus aš perku, mano berniukai sūnus sportuoja, žaidžia krepšinį, jeigu jau kažkas matėte mano ne vieną video, galbūt jau ir šitą žinote dalyką, tai būna taip, kad na, kažkur pasitempia koja ar ranka, tai aš juos irgi apvinioju, jas prilimpantys, tai nereikia nei papildomai kažkur kažko raišioti. Tai apvinioja, tas bintas jiems prilimpa ir taip laikosi gana patogiai. Tai dėl to užsisakau tokių bintukų ir pirkau dar lipdukus. Lipdukai buvo rinkinukas, neradau, kad būtų galima nusipirkti tik vieną lapą ir iš viso to rinkinuko realiai man patiko tik tai vienas lapelis, kuriame patiko esantys užrašai. Na, gal keli lapeliai. Kai tenai kelių rūšių tie lipdukai dar irgi gali būti, kad aš juos kažkur panaudosiu, kitų manau, kad tikrai nepanaudosiu. Bet kadangi tai buvo rinkinys, tai pirkau visą. O dabar galite matyti apsauginius tokius akinius. Tai plastikiniai atrodė truputį palūžę, bet ten susitvarkė viskas, įsistatė į vietą tas alestiklas. Jie nedidina, neturi jokios funkcijos padidinti, paprasčiausiai plastikiniai akiniai apsaugai, tai kai nuiminėjai, pavyzdžiui, akmenukus, ar šiaip nuiminėjant danką, tai apsaugai, akių apsaugai, paimiau tokius akinius. Dar dvi prekės, irgi nagučių dailiai, tai, na, vėliau pamatysite testavimo metu be galo gražus bliuskučiai, kuriuos aš bent jau dėjau ant neišėvintos bazės ir būtent ant juodo pagrindo, na, jie padengus topu, po to tikrai nerealiai gražiai atrodo, bet vėliau video pabaigoje, kai testuosiu patys, pamatysite, koks gaunasi tas galutinis rezultatas. Na, bent man asmeniškai tikrai labai patiko. Kažkada susigalvojau, kad noriu tokių gumukų, plastikinių gumukų, tokių suviniotų į spiruoklę plaukų susiegimui. Tai irgi atsidariau, na, ir paėmiau kelių rūšių po tokio pasirinkau. Jie nebuvo brangus, man atrodo, tai niekad nebuvau bandžiusi tokių. Ir kai pabandžiau, na, šiek tiek nepatinka man plaukuose tas plastikas, jeigu atsirėmė kažkur į pagalvę ar ką, tai, na, nėra taip patogu. Bet tuo metu, kad kažkas šovė į galvą, kad man jų reikia ir, na, prisirinkau kelių rūšių. Dar viena prekė, tai LED žibintuvėlis. Aš turėjau kažkokį panašų, na, šiek tiek mažesnį žibintuvėlį, kurį naudojau būtent momentiniam tokiam sustingdymui medžiagos. Tai kai dėdavau, pavyzdžiui, viršutinę formelę ant nago, tai šiek tiek prilaikydavau ir nuo kraščiuko, nuo odelių padžiavindavau su tokiu žibintuvėliu medžiaga, kad jisai susikabintų, nesustingtų ir susikabintų, o paskui galėčiau už apačios po formelę palyginti dar esančią medžiagą ir paskui jau dėdavau ir džiavindavau lempoje. Tai būtent tokį žibintuvėlį nusipirkau dabar, nes mano tas, kurį aš turėjau, jame išbėgo iš elementų skystis, matyt, pastovėjo ir ilgai nenaudojau. Ir po to, kai įdėjau naujus elementus, jau nebeveikė tas mano žibintuvėlis, tai nusipirkau tokį, apie 3-4 eurų šitas kainavo, tai truputį daugiau tų lempučių, tai neturėjau namuose tinkamų tų baterijų, tai negalėjau įdėti ir negalėjau bandyti ar veikia, na, bet manau, kad viskas veikia. Kitas irgi taip įdomiai kiniečiai siunčia, užsisakiau vieną va tokį lapuką lipduką ir vieną jį irgi atsiuntė, tai nesivaizduoju, kiek tas siuntimas jiems gali kainuoti. Na,
kaip apsimoka siūsti vieną būtent tokį lapuką. Na, bet jeigu siunčiate, galbūt ir apsimoka. Irgi dar, na, prieš naujus metus galvojau žiemai, naujams metams irgi daryti kažkokius dizainus, ne, papuošti nagus tokiu kaip mezginių raštais. Tai irgi toks lipdukas gana gražiai atrodo, gana smulkus tas pats raštas ir pats lipdukas nėra labai iškilus. Tai gana simpatiškai taip atrodo. Ir pabandžiau irgi prisiklijuoti nago, tai gana neblogai limpa tai, bet aišku, visus lipdukus reikia vis tiek sutvirtinti. Aš bent jau tvirtinu pirmiausiai bazę, o paskui dar topo ant viršaus, nes, na, taip paprastai priklijavusis, aišku, nesilaikys. Ir dar vienas siuntinys ir tokie patys lipdukai, štai aš turėjau vienus, susisakiau, juos gavau jau sukarpytus, o kiti štai tokiose juostose juos reiktų persikirpti, tai visiškai identiškai vienodė. Ir pirkau grinai tik tai, na, va, dėl šito vienintelio lapelio, dėl tų užrašų, na, kaip paskui įsižiūrėjau, yra aišku ir kitų kažkokių ten akis, galbūt kažkur galima panaudoti. Tačiau bet man asmeniškai būtent norėjosi štai tų užrašų ten, kur parašyta daryk, ką tu myli, pavyzdžiui, ar ne, arba kitame mylėk, ką darai. Tai ant vieno nykščio galima uždėti tą do what you love, o ant kito love what you do. Na ir pamažu nuo AliExpress siuntinių pereiname į pirkinius, manikiūrinius pirkinius iš kitų puslapių. Tai labai ilgai ieškojau tokio odelių atstumėjo. Tai šiek tiek naujienas Alex firmos, kuriame viename gale yra, nežinau kaip pasakyti, lopetėlė tokia, o kitame yra kaip apelsinmedžio lazdelės nupjautas galiukas. Tai naujovės Alex. Oficialiame jų puslapyje, kur seniau pirkdavau iš Ukrainos, jinai yra ši naujovė, šitas odelio atstumėjas. Tačiau nežinau, kas ten pasikeitė. Nebandžiau, aišku, per kompiuterį bandyti užsakinėti, bet telefonu, kaip aš seniau užsakinėdavau, dabar nėra galimybės atsiskaityti nei kortelė, nei nieko. Tai aš ten irgi likau nesupratusi, kas pasikeitė ir kodėl negalima užsisakinėti iš to puslapio. Tai paieškojau visur kitur, Lietuvoje atstovas Alex turėtų būti Benitas firma, jie kaip ir Facebook'e mačiau, kad jau irgi idėja kaip naujovė tą video apie tokį odelių atstumėją, bet jų puslapiai ir dar nebuvo tokio atstumėjo, tai ieškojau kitur, ten buvo gana brangu iš Vokietijos, kažkur siūstis žodžiai, na ir radau Allegro. Tai Lenkijoje yra ir per Allegro puslapį aš nusipirkau jį. Tai kaip matėte, man atkeliavo gal per 3 ar 4 dienas iš Lenkijos, tikrai be problemų kurjeriu atvyko ir jisai man išėjo 13 eurų su pristatymu. Tai paskui pabandžiau, kai iš to užsisakiau, niekad nebuvau iš Allegro pirkusi, tai iš Allegro po to dar dasipirkau ir na, ten tokių būties priemonių, kurių, aišku, nefilmavau. Tai daplovių kapsulių, džiaviklį kvapių servetėlių, dar ten, na, tokių smulkmenų. Ir nors tas odelio atstumėjas labai greitai, sakau, kitą dieną jį ir pakrovė, ir jis gal per 3-4 dienas atkeliavo, tai tos būties priemonių teko šiek tiek palaukti. Gal kokią savaitę jos nebuvo pakrautos, negavau pranešimo apie tai, kad jos pakrautos ir pristatomos. Todėl parašiau pardavėjui, kame problemos. Tai pardavėjas atrašė, kad na, jie neturėjo iki tol dar patirties su pristatymais į užsienį, tai truputį užtruko. Na, bet vis tik tai gavau ir tą užsakymą iš Allegro, tai dovanų įdėjo jie už tą, kad vėlavo truputį pristatyti, tai įdėjo ten šluostas virtuvinės pašluostyti. Žodžiu, tai tikrai niekad nebuvau pirkusi, pabandžiau ir viskas, o galima iš Lenkijos susisakinėti. Ne visi, aišku, pardavėjai iš Allegro siunčia į Lietuvą, bet filtrą galima nusistatyti, pasirinkti pristatymą, tarptautinį pristatymą. Ir tada galima rinktis prekes, kurias jau
pristato ir į Lietuvą. Ir pristatymas apie 5 eurus kainuoja. Na ir kaip dažnai galėdavote matyti, tai dar vienas pirkinys iš Viktorijos Avdejevos puslapio, tai užsisakinėjau irgi per jų tą Black Friday vadinamą lapkričio mėnesį ir praktiškai mėnesį laiko prastovėjo Lietuvoje muitinėje. Na, paštas kažko buvo sustabdęs, nežinau, matyti irgi dėl apkrovos aš lapkritį užsisakiau, o gavau tik tai sausio mėnesį. Tai kadangi buvo išpardavimas, tai pirkau universalų gelį skystą, gelį buteliukę, bazę ir porą frezos ant galiukų. O dabar prekės iš nagų lakavimas.lt puslapio, tai nedideli tokie buteliukai, ne, dėžutės nedidelės, po 5 gramus, man atrodo, vienas yra spalvotas gelis, kitas yra balder gelis, na, statybinis gelis. Tai va tokį būtent statybinį gelį aš jau turiu didesnėje dėžutėje, didesnėje talpoje, bet nežinau, kas tam man irgi susimaišė, dėl ko aš jau susakiau. Ir vėliau irgi pratestuosiu visas medžiagas iš šio siuntinio. Na, o geliukai šitie buvo tik tai kaip priedas, šiaip ieškojau lakų, noriu lakų, ieškau lakų, kurie būtų nebrangus, bet geros kokybės, gerai dengtųsi, būtų geras padengimas ir pigmentacija, pavyzdžiui. Na, o kadangi aš nedirbu su dideliu srautu klientų, tai spalvų, aišku, norisi įvairovės didesnės turėti, bet, na, nereikia man brangių didelės talpos lakų, todėl, na, vat, kažkur internete pasieškojau, kokių akcijų ar ko, ką galima būtų užsisakyti ne tik iš AliExpress'o, bet ir Lietuvoje. Ir tuo metu šiame puslapyje buvo nagų lakam akcijos. Tai pabandymui pasiėmiau štai tokių lakų. Prieš tai, kai atidarinėjau dėžutę, galėjote matyti kainas, kiek jie kainavo. Tai kai kurie iš jų yra lenkų gamybos, tai dėl to matyti ir kaina automatiškai mažesnė, kiti lygtai buvo Prancūzijoje pagaminta, kitas lakas. Na, o dabar pratestuosiu gelį, tai spalvotas gelis, kam reikia ir kas nori sutaupyti laiko, gali sustiprinti nagučius ir panaudoti tik tai tokį gelį su spalva. Tai šiek tiek galvojau ir jisai pradžius, todėl kad irgi tepiau su išlyginamuoju sluoksniu tokiu didesniu, ne visiškai ploną, na, dengiasi gerai, savaime išsilygina gerai ir kai išsiavinau 60 sekundžių LED lempoje 48 vatų, na, ne mažiau 48, nežinau, kiek iš tikrųjų ta mano lempa yra, ten deklaruota kiniečiuose, kad jinai yra daug. Bet manau, kad nu, bent jau 48 turi, todėl kad pigmentuotos medžiagos jie išjūsta. Tai štai matosi, kad tikrai gerai pasiskirsto ant tipso ir gerai išsilygina. Ir šis gelis išdžiūvo kuo puikiausiai per 60 sekundžių. Ir pabandžiau, kad kai šiame išsivinta, tai pabandžiau ant tipsiuko tą gelį paspaudyti šiek tiek ir jisai apačioje tikrai nebuvo nelikusios, neiščiūvusios medžiagos. Na, o dabar perėjome prie lakų testavimo. Tai pirmasis lakas NC firmos 195 numeris. Toksai sand rašo, tai turėtų būti kaip ir smėlinės spalvos, na, jis toks tarp smėlinės ir pilkos ir viduje turi tokių blizgių dalelių. Tai, na, video nesimato, bet dengiasi gana gerai ir jisai ne Lenkijoje pagamintas šitas lakas. Tai štai matosi, kaip gana neblogai perdengia tipsą, bet reikalingi du sluoksniai. Soul Gel, tai brangiausiai kainavęs, tai yra vienfasis nagų lakas, kurį, na, gali naudoti be bazės ir be top ant jo. Ir irgi turi tokių gelsvų savyje dalelių. Tai jis turi šio kitokį keistą kvapą. Gumos, ne kramtamos gumos, bet tokios, na, nesvylančios gumos. Nėra jisai labai
nemalonus tas kvapas, bet turi kažkokį pašalinį kvapą ir nėra labai lengvas dengti, būtent gal dėl tų blizgančių dalelių viduje. Ir aš dariau savo bendradarbiai, dengiau šiuo laku nagučius, tai jis man pasirodė, nors ir nuėmiau nuo buvusios dangos lipnumą, jisai šiek tiek pabėgdavo, na, subėgdavo. Tai nepasakyčiau, kad man patiko su juo dirbti, bet spalva gana gražiai ir ant rankų tikrai gražiai atrodė. Kitas lakas Viplak firmos 19 numeris ir rodžiau, kad, na, stiklinis buteliukas ir tai lenkiškas nagų lakas ir rodžiau, kad kaip atrodo skirtumas, ant jo parašyta, kad talpa yra 5 ml, jo palyginus su prieš tai buvusiu laku, kuriame yra talpa 8 ml, tai praktiškai man jie nelabai ir skiriasi kažkuo, tai nesakyčiau, kad jis yra mažai pripildytas šitas lakas šiame buteliukė lakų, tai taip sunku pasakyti, kiek iš tikro kuriame buteliukėje lako ir yra. Kitas palvytė 32 numeris ir abu du lakai man patiko, kaip jie dengiasi, neblogai pigmentuoti ir gerai savaime išsilyginantis. Tai nors ir lenkiškas lakas, bet jisai, na, padengimas juo man tikrai visai paliko gerą įspūdį. Dar dvi spalvytės, tai raudonos ir dvi, ketvirtas ir aštuntas numeriukai, irgi gerai dengiasi, gerai savaime išsilygina, neturi pašalinio kvapo, bet kai rinkiesi internete, na, atrodo, gal kažkuo turėtų būti tas didesnis skirtumas, bet realybėje, na, yra kaip yra. O iš visų testuotų šiandienos lakų man labiausiai patiko 32 ir 19 Viplak firmos lakučiai. Bet kad labai būtų sužavėję visi šie lakai, tai taip nėra. Tačiau, na, neblogi lakai kaip už savo kainą. Dabar galite matyti Beautylux firmos matinius topus. Tai vienas jie turi tokių baltų dalelių, o kitas turi juodų dalelių. Tai dabar populiaru. Na, daug galima sutikti, matyti topų, ne tik matinių, bet ir blizgių topų su tam tikrom dalelėm. Tai ir su geltonom, ir su sidabrinėm, ir gal einamiausiai, iš tikrųjų populiariausiai su juodom tokiom dalelėm, ir su šviesą atspindinčiom dalelėm. Na, tai paskutiniu metu populiarūs, sakau, tokie topai. Ir pojūtis malonus, kai lieti šiuo topu padengtą, matiniu topu padengtą paviršių. Taigi šie abu du topai man patiko. Dabar pratestuosiu Viktorijos Avdejevos firmos prekes, tai yra universalus gelis ir bazė. Universalus gelis numeris 7, tai nėra pigmentuotas produktas ir visi pas juos universalūs, taip vadinami universalūs skysti geliai, nėra pigmentuoti. Jie neperdengia nago plokštelės, tai kokiam prancūziškam manikiūrui tikrai netinkami, bet tikrai puikiai sutvirtina nagą ir kam reikia sustiprinti nagučius, tikrai labai geras produktas. Na, kaip minėjau, vat, pavyzdžiui, akrilo pudra ir bazės ją barstyti tam, kad sustiprinti, tai nėra būtinybės taip daryti, galima nusipirkti tokį skystą gelį, būtent gelį, kuris tikrai sutvirtins nago plokštelę ir užtikrins gerą nešiojimą. Kitas produktas, tai kamuftažinė bazė, 11 numeris, jisai jau yra labiau pigmentuotas ir gali būti kaip naudojamas kaip, na, vienas produktas, ant jo nebūtinai reiktų dengti netgi laku, galima perdengti to, padekoravus kažką tai ir nupiešus prancūzišką, tą padarius prancūzišką manikiūrą, drąsiai galima naudoti. Ir po šią Viktorijos Avdejevos kamufliažinę bazę, aplamai po visom jos firmos kamufliažinėm bazėm, nereikalingas pagrindas kita bazė. Tai jeigu po geliu ar poligeliu reikalinga papildomai bazė, tai po kamufliažinė jų bazė nebereikia jokio kitos papildomos bazės. Na, o dabar poligelis galėjo, aišku, visas
vienos firmos prekes pratestuoti vieną metu, na, bet gavosi kaip gavosi, tai pirmą apžvelgėm topus, o dabar poligeliai. Tai Beauty Lux firma ir poligelis. Turiu aš milkės spalvos poligelį, jo konsistencija, tekstūra man irgi be galo patinka ir čia irgi galite matyti, jis net blizga atrodo toksai, na, artimesnis galbūt geliui nei akrilui, nes akrigelis, poligelis yra akrilo ir gelio mišinys, tai nors ir būtų artimesnis geliui, bet jisai nelimpa prie teptuko taip kaip kiti poligeliai ir tai kaip minkštas plastelinas, labai paslankus, labai lengvai formuojamas. Ir nors aš turiu nemažai poligelių, bet jis bus vienas iš mano mėgstamiausių. O paskutiniai testavime, tai bliskučiai, tai dėžutėje yra, bankutėje yra ir didesnių ir mažesnių dalelyčių. Aš dėlioju jas ant šlapios bazės, na, neišdžiovintos bazės ir ant natūralios spalvos tipso. Pavyzdžiui, trečias numeriukas šios dalelės atrodo žiba melsva spalva, ant juodos spalvos tipso jos jau žiba rausva tokia bordos spalva. Žodžiu, na, be galo tikrai geras ir įdomus dalykas, kurio tikrai grožį galima pamatyti, kai perdengiam topu. Štai taip atrodo po topu jau perdengus, na, kažkas nerealaus, bet man asmeniškai, na, be galo patiko, be galo gražu. Ypač ant juodos spalvos atrodo kažkas stebuklingo. O šiandien tokia buvo apžvalga tiek prekių. Kaip minėjau, nuorodas paliksiu truputį vėliau. Dėkui, kad žiūrėjote, susitiksime kituose video.